Taigi, kūnas serga dėl to, kad turint tą fizinį kūną, mes turim patirti tuos pakilimus ir nuosmukius. If all my karma was very good, I would be sitting in heaven. Jeigu visa mano karma būtų visiškai jau išvalyta gera, tai aš sėdėčiau danguje. If all my karma was bad, I was sitting in hell. Jeigu visa mano karma būtų buvusi bloga, aš būčiau pragare. We have to have a mixture of the two to become human being. Taigi mes turime turėti ir to, ir ano, kad galėtumėm būti žmonėmis. That's why we go through all these experiences. Todėl mums tenka patirti visas šitas patirtis. If we know this theory, if we know this fact, then life becomes easy, even when it's high or low. Ir kada mes turime va šitą žinią, šitą va teoriją priimame, tada gyvenimas darosi daug lengvesnis, netgi jeigu esame nuopulyje arba išgyvenant pakilimą. Meditation helps us to see the big picture. Meditacija padeda matyti tą didelį vaizdą. You see how all the systems of creation are operating. Taigi matote, jūs matote, kokia ta veikia tokia, nu, tada matote, kaip veikia ta didžioji, tokia sena, didelė sistema. You understand why you are here. Ir tada suvokate, kodėl esate čia. You understand why we are many. Ir suprantate tada, kodėl mūsų yra daug. You understand why we have relationships. Ir suprantam, kodėl turim santykius. It's not a random thing, it's a big design. Tai nėra atsitiktinis dalykas, tai yra labai toks didelis, kruopštus suplanavimas. Through higher meditation you reach a point where you can see the whole show. Ir per tą aukštąją meditaciją galite pasiekti tokį lygmenį, kur viskas suprantame, viskas darosi aišku. All the mysteries of life are solved. Visos gyvenimo ten paslaptys išsisprendžia. All the answers to your questions are lying inside. Taigi visi atsakymai jūsų klausimų slypi jumyse. When you see the big picture how this show has been set up in different successive levels, then you find there is no contradiction anywhere. Taigi ir kada jūs matote tą visą didįjį paveikslą, taip viskas yra sudėliota, tai tada jūs bet kokioj savo gyvenimo situacijoje suprantate, matote tą tikrai vaizdą. Why is there so much suffering in this world at the same time so much pleasure? Taigi šitam pasaulyje yra tiek daug kančios, tačiau tuo pačiu metu yra ir labai daug malonumų. Why the pairs of opposites have been created? Kodėl Dievas sukūrė tas priešingybes? Why light and darkness both have to coexist? Kodėl šviesa ir tamsa gyvena kartu? How this whole world of duality was created against the truth of unduality? Kaip va šitas dualumo pasaulis buvo sukurtas to nedualumo akivaizdoje? All these things become very clear through higher meditation. Ir va tos aukštos meditacijos būsenoje tai padeda mums visą tą pamatyti. You don't have to go to anybody to ask questions. Tada nebereikia pas nieką eiti ir klausti klausimų. The answers are lying inside you. Nes galbūt atsakymai yra mūsų viduje. Even at this level, when somebody asks me a question, I know the answer is already in that person. Netgi, jeigu ir kas nors, netgi tam lygmenyje, kai kas nors manęs klausia klausimų, aš žinau, kad tas atsakymas yra tame žmoguje. When I give a correct answer, the person says, yes, yes, therefore I knew. Ir kada aš pateikiu tą teisingą atsakymą, tai žmogus sako, taip, taip, aš tą žinojau. If I give a foolish answer, nobody accepts it. Jeigu aš kvailą atsakymą pateikiu, tai niekas jo nepriima. We never ask a new question. Nes mes niekada neklausim naujų klausimų. We ask questions to which we have not found a verbal answer. Mes klausimus užduodam tos klausimus, kuriems dar neatradome to verbalinio atsakymo, žodinio atsakymo. Whoever gives a correct answer is only verbalizing our own answer. Tas, kuris mums suteikia teisingą atsakymą, tai tiesiog žodžius sudeda tą atsakymą, tą žinojimą, kurį mes jau turime. All the wisdom lies inside us. Visa išmintis yra mumyse. And all of us have it. Ir mes visi ją turime.